Kėdainių rajono Truskavos seniūnijoje kraupi 41 metų vyro mirtis. Negyvo vyro lavonas rastas šiaudų presavimo įrenginyje. Vyrui buvo žiauriai sužalota ranka ir galva. Jis rastas jau be gyvybės ženklų. Įvykis sukrėtė visą bendruomenę, mat vyras buvo labai darbštus ir atsakingas darbuotojas. Kauno apskrities policija praneša, jog nelaimė įvyko trečiadienį apie 19:20. Nelaimę pastebėjo kiti darbuotojai. Iš pradžių jie pastebėjo tik stovinti traktorių, o atėję pažiūrėti išvydo kraupų vaizdą. Apie nelaimę jie iš karto informavo savo vadovą ir specialiąsias tarnybas. Į įvykio vietą nedelsiant išskubėjo greitosios medicinos pagalbos medikai bei policijos pareigūnai. Atvykus paaiškėjo, kad Kėdainių rajono Suratgalių kaime, nukultame lauke, kur presuojami šiaudai, šiaudų rulonų presavimo įrenginyje klas, kuris buvo prikabintas prie traktoriaus, rastas žemės ūkio bendrovės Vermena darbininko lavonas. Nustatyta, kad vyriškis buvo įtrauktas ir mirtinai sužalotas preso. Nelaimės priežastis tai iš vis neaiškius. Kaip radom sustojusi traktorių su tvarkingu presu iš vis. Ir beliko tik tai rytinį išmest užvedus traktorių. Ir ko jis ten užlypa ant to preso, žiūrėti, ieškoti, nedaina mum iki šiol. Nes tokioje vietoje įlindęs ne čia, kur šiaudus įma rinktuvas, bet viršuje. Užlypęs, nežinau, ko jis ieškojo, jo labiau, kad viskas tvarkinga, veikiantis buvo, kaip išbandym po to. Aišku, čia nelaimė skaudi, darbuotojas dirba apie 15 metų turbūt pas mus, geras darbštus buvo, galim tik užjausti šeimą ir visokeriopai padėsim ir palaidot, ir šiaip mūsų visi darbuotojai kiaurą parą yra apdrausti. Lietuvos draudime nuo nelaimių ir nuo ligų ir taip pat nuo mirtinų įvykių. Tai žiūrėsim čia, kaip ištirs, kas gausis. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl darbų saugos ir sveikatos apsaugos darbe reikalavimų pažeidimo. Ketvirtadienio rytą bendrovėje jau lankėsi inspektoriai. Jie aiškinasi tikslesnės mirties priežastis, tyria, kaip nelaimė įvyko.